Automatinių sistemų mechatronikai valdo robotizuotas gamybos sistemas. Užtikrina jų sklandų veikimą, geba nustatyti ir šalinti pasitaikančius sutrikimus. Susipažinę su jų techninės priežiūros pagrindais ir gebantis valdyti mechatroninės sistemas, mechatronikai yra labai paklausūs darbo rinkoje. Elektrikos specialybės moksleiviai mokosi elektrotechnikos, elektrotechninių medžiagų, kompiuterinės braižybos ir kitų technologinių dalykų, kurie reikalingi įsigijant elektriko profesiją. Informacinių ir ryšių technologijų aptarnavimo technikas išmoksta sukomplektuoti, suprojektuoti personalinį kompiuterį, įrengti kompiuterizuotą darbo vietą. Taip pat išmoksta diagnozuoti gedimus, projektuoti kompiuterių tinklus, įdiegti serverį. Matote sandėlio darbų organizatoriaus mokinių praktinę pamoką, kur jie mokinasi sandėlio darbo organizavimo, sandėlio dokumentų apskaitos ir tvarkymo, naudotis sandėlio įranga ir mechanizmais. Ekspeditorių specialybės mokiniai mokinasi bendrųjų ekspeditoriaus darbų, krovinių ir transporto priemonių parinkimo, ekspedijavimo stebėjimo, dokumentų ruošti vežimui išrašymui. Mokiniai baigę oro uosto keleivių aptarnavimo specialybę gebės aptarnauti įvairių tipų keleivius, tiek su specialiais poreikiais, tiek su ribotos judėsenos sutrikimais, gebės registruoti keleivius į skrydį pagal saugos ir saugumo standartus, priimti jų apgadintą bagažą, jį tvarkyti, pildyti įvairias bylas, šiaip bendradarbiauti su oro uosto darbuotojas ir mėgautis Lietuvos oro uostų dinamišką ir vis tobulėjančią aplinką.